kalbėsimės apie Genas Kėdainiai iniciatyvą, kurią inicijavo ir mums čia studijoje pristatys, studijoje, didžiosios rinkos aikštėje, Valentinas Abarius, Kėdainių kultūros centro režisierius, sveiki, ir verslininkas Benas Cechanavičius. Sveiki, Benai. Sveiki. Kas tas Genas Kėdainiai, kiekviename jūsų, kas jums yra buvimas kėdainiečių, Benai? Tai pirmiausia, Genas Kėdainiai yra aktyvių kėdainiečių klubas. Kaip mes sakom, tie žmonės, kurie gyvena Kėdainiais, kuriems šiek tiek galbūt daugiau rūpi šis miestas, jų šeimoms, jų aplinkai, tai mes tiesiog susibūrėm tam, kad kalbėtume apie šiuolaikinį miestą, siūlytume taip, kaip jis turi mums atrodyti, o man tai yra tikrai namai. Vienareikšmiškai mes ir dabar su paskutiniu projektu labai simboliškai kalbam, kad Kėdainiai tai yra namai. Valentinai, jums kas yra tas kažkas gyja, kuri vienyje kėdainiečius? Man tai toks, sakyčiau, bent jau aš ką visada jaučiu, amžinas rūpestį šito miesto, toks kiekvienas dalykas kažkoks tikrai artimas, kuris čia vyksta, ir dėl kiekvienos naujovės, kuri čia atsiranda, visada labai džiaugiuosi, nes ir pats, kai gyvenau Vilniuje, mokiausi visada kažkaip vieną akim žvilgtelėdavau, kas vyksta čia, kuo žmonės gyvena, kuo jie norisi, tai tas bendras rūpestis, tas mūsų miesto identitetas, visas senamiesčio augimas po truputį, tai vat tas toks, nežinau, bendruomenės tokios aktyvios, tai vat toks vagenas man yra. Jūs tą iniciatyvą pristatydami esat minėję, kad tai yra bandymas padėti miestui pabusti. Kodėl jis buvo užsnūdęs, kuriuo metu jis buvo užsnūdęs, kaip tai reiškiasi? Mes dažnai save galbūt laikom, kad esam iš tikrųjų, kad su mūsų miestu yra viskas gerai, bet kaip matom kartais kiti panašaus dydžio miestai kažkur yra šiek tiek nužengę toliau su savo galbūt požiūriu, objektais, infrastruktūra ir šiaip tokia na, visa visuomenės nuotaika. Tai mums šiek tiek to trūko, mes mūsų klubas, mūsų bendraminčiai tą pastebi ir mes tą bandom budinti, ir vienas iš paskutinių turbūt karščiausių mūsų iniciatyvų, kaip mes planuojam budinti miestą, tai mes kartu su visų žmonių pagalba, iniciatyva, kuriam pagrindinį turbūt tokį miesto simbolį, tai yra daina, himna Kėdainiams. Turit muzikalių žmonių, matėme ir laidos pradžioje, ir garsių žmonių, nebejoju, kad nebe Manto Jankavičiaus pagalbos tą himną kūrėte, taip? Tikrai taip, Mantas bus pagrindinis šios dainos vokalistas, lyderis, tai visa daina stovi ant jo pečių, bet taip pat ir prodiuseris Paulius Vaicekauskas yra kėdainietis Pulkando, dar taip vadinamas, tai irgi kartu su Vytautu Bikum stipriai prisidėjo prie dainos. Valentinai, apskritai jūs kaip Kėdainių kultūros centro režisierius, kiek, kaip sakėte, nuolatos rūpi, nuolatos galbūt nerimauji dėl šio miesto. Kiek Kėdainiams svarbi kultūra, kiek štai, kalbėjomės apie tai, Lifosa, daugybė šeimų šiandien nerimauja dėl savo ateities, ką veiks, ką dirbs. Kiek tokie dalykai būtiniai rūpeščiai, kaip nueiti į kitą Nevėžio pusę, galbūt pusę metų šių, kiek jie užgožia tą kultūrinį gyvenimą? Tas tikrai jautėsi, bet kultūra, manau, ir yra tas mūsų šaltinis tos gyvybės, kuri šiek tiek praskaidrina tą mūsų nuotaiką. Tikrai ne tik kultūros centras, bet ir biblioteka, visos viešos įstaigos, kurios kažkiek susijusios su renginiais, tikrai stengiasi tą mūsų miestą, ypač senamestį, visą tą gyvastį kažkaip užkurti, ateiti kitų žmonių, prisibelsti iki jų ir kad parodyti, kad mes tikrai galim čia švęsti ir mokam tą daryti ir kurti geras idėjas, gerus festivalius, renginius ir panašiai. Tai labai džiaugiuosi, kad truputį tas judėjimas vyksta, mes vis artėjom, tikrai žmonės pastebi, tiesiog įstengiamės ir komunikuoti, galvoti, kaip prie to žmogus kiekvieno prieiti, tai tikrai kultūra turi tokią nemažą reikšmę, net ir tų žmonių, kurie tai yra nemažai, net ir pačiam rajone visam, tai tikrai turime ir kuo pasigirti, bet žinoma, turim ir kur aukti. Jūs abu minėjote, kad mokėtės, dirbote Vilniuje, Benai, jūs dirbote Seime. Tai yra sunkus, lengvas, įdomus sprendimas ir patirtis apskritai pamiršti, uždaryti tas svarbiausias Lietuvos institucijų duris, palikti sostinę, grįžti čia. Į vis tiek sąlyginai palyginti su Vilniumi nedidelį miestą ir imtis ne tik kad iniciatyvų, bet dar ir verslo. Nesunku.
nesunku, nes tuo metu man buvo 23 ir aš, atrodo, dirbdavau mėnesį, du ir žiūriu kartais, kad valstybės tarnautojo, nu, nuo valstybės tarnautojo kartais nieko, niekas nepriklauso. O kartais grįžus į savo gimtąjį miestą, kuris galbūt kažko dar neturi iš verslo perspektyvų, tai tikrai čia yra žymiai paprasčiau. Ir taip ir būdavo, kodėl ir mes nusprendėm grįžti į gimtuosius Kėdainius, kad vis dėlto padirbus kelias tas dienas vis kirbėdavo, kad bent savaitgalį mes vėl turim grįžti, čia gera ir taip toliau. Tai sprendimas padarytas, dėl kurio tikrai nesigailiu. Ką abudu įvardytumėt kaip Genas Kėdainiai be himno svarbiausiais jau pasiektais darbais? Bent jau aš, bent jau iš savo, tai nemažai turim tokių festivalių, kurie neša kultūrinę tokią svarią vertę, tai kurie man labai faini ir aš jais labai didžiuojuosi ir turim ką pasigirti, nes atvyksta ir jauni menininkai, jie čia reziduoja, gyvena, tai tikrai tokių vat, iš renginių prasme, festivalių turinio miesto, tai labai aš vat, šitą dalyką galėčiau akcentuoti. Danai, jūs? Aš asmeniškai gal didžiuojas tuo, ką girdžiu iš miestiečių lūpų, kad mūsų grįžimas su šeima ir atidarimas kavos namų senamestyje iš tikrųjų prisidėjo prie senamestio gaivinimo. Tai jau 7 metai ir mes matom iš tikrųjų, kad mūsų senamestis vis gyvėja ir jis tampa vis aktyvesnis ne tik kėdainiečiam, bet ir atvykusiam žmonėm. O šiaip apskritai didelė migracija, bet ne tik emigracija, o imigracija į Kėdainius. Manau, turbūt didesnė dalis išvažiuoja, rečiau grįžta, bet dabar, kaip kalbu su savo bendramžiais, kurie dar gyvena Vilniuje, tai tikrai atsiranda. Net turim su Benu tokį fainą pavyzdį, kai filmavom klipą nesenai dainos, vis tiek mes prie jas grįžtam. Ir režisieriaus žmona, prodiuserė to klipo yra Kėdainietė. Tai Benas taip gerai išreklamavo, kad čia taip faina ir smagu ir skambina Benui vieną dieną, sako: pasakyk dar keletą argumentų, aš noriu sėsti su vyru prie stalo kalbėtis, kad tikrai norim grįžti, tai tikrai šitas prisideda ir tikrai yra žmonių, kurie galvoja, ką čia galima būtų jiems nuveikti, nes tikrai dalykų naujų, kas būtų čia nauja, yra ir tik tai reikia jos ateiti ir daryti. Mes šiandien laidoje dar kalbėsime su Kėdainių laisvosios ekonominės zonos, kurią šis miestas turi vadovų ir jis sako, kad turi verslo Kėdainių viziją. Jūsų gimtojo Kėdainių miesto vizija, kaip jaunų, verslių, kultūringų žmonių, kokie jinai, ko jūs linkite šitam miestui? Aš labai linkėčiau, kad šitą miestą dar per keletą metų pastarųjų atvyktų kuo daugiau jaunų žmonių čia gyventi, nes mes turim tokį įsireiškimą, kad iš tiesų Kėdainiai yra pasmerkti klestėti. Kodėl pasmerkti, nes mes turim labai gerą geografinę padėtį, susisiekimą, turim tikrai daug pramonės, verslų ir įmonių, turim unikalų senamiestį, istoriją, tiesiog tai reikia padaryti dar mažų dalykų, kad čia augia kėdainiečiai grįžtų ir aišku jaunos naujos šeimos atvyktų, nes mes esam labai patogiai, mes esam netoli Kauno, tai irgi žmonės net galbūt pavargę nuo spūsčių gali gyventi čia, dirbti Kaune ar panašiai, bet mėgautis tikrai ir auginti šeimas būtent šitą miestą. Dar mes turim va, Geno, čia turbūt iš Beno atėjus tokia mintis, kurią bandysim ištransliuoti ateinančių metų, kad Kėdainiai taptų geriausias mažas miestas Lietuvoje, kad jame čia būtų gera gyventi, kad šitas mūsų tikslas būtų kiekvieno kėdainiečio lūpose ir širdise, kad eidami kažkur jį transliuotų ir tokį va, tikslą visiems, turbūt net kiekvienam dirbančiam, kiekvienam verslui, kad jie savo tikslą turėtų, kad tai būtų ir jų verslas, ir kartu kažkokia tai organizacija prisidėtų prie geriausio mažo miesto Lietuvoje. Aš dėkoju judviem už pokalbį apie Genas Kėdainiai iniciatyvą. Kalbėjome su Valentinu Abariumi ir Benu Cechanavičiumi.